Žuvys kalba. Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai, su jumis laida Žuvys kalba, prie mikrofono Monika Kazlauskaitė. Praėjusio laidoje kalbėjomės su archeologe Giedre Piličiauskene apie mūsų žuvų istoriją, kokios žuvys plaukiojo kadaise mūsų vandenyse, mūsų senovės Lietuvoje. Na, o šiandieną daugiau panagrinėsime žūklę, žūklės įrankius, kaip meškeriojo mūsų protėviai. Juk puikiai žinom, kad mes, lietuvaičiai, mūsų meškeriotojai, tikrai garsus pasaulyje šiandieną žvejai, jiems puikiai sekasi įvairiausiose žūklės varžybose, bet ar ir mūsų protėviai buvo tokie patys geri meškeriotojai, apie tai ir pasikalbėsime su Lietuvos istorijos instituto archeologu Gyčiu Piličiausku. Sveiki, Gyti. Labadien. Tai kaipgi yra iš tiesų, ar mūsų senovės lietuviai daug laiko praleisdavo prie vandens meškeriodami, kalbu apie tą gilę mūsų praeitį, galbūt viduramžius vėliau, kaip vat, ar mūsų kraujyje jau yra iš esmės žvejyba? Tai viduramžiai tai nėra gili praeitis, tai jau yra pati pabaiga, reiškia, archeologinio laikotarpio ir aš kaip tik tyrinėju daugiau tą tikrai gilę praeitį, tai yra akmens amžių, tai akmens amžiuje taip, žmonės žvejoja ir žvejoja tikrai daugiau negu dabar žvejojame mes ir pagaudavo daugiau. Tai galėčiau jums truputį papasakoti apie tą žvejybos istoriją, perbėgti per epochas, reiškia, kaip keitėsi žvejybos įrankiai ir jos reikšmė, bet iš pradžio trumpai norėčiau papasakoti, nes laida vis tiek ne archeologam, o platesnė visuomenė. Norėčiau pasakyti, kaip mes sužinome tam tikrus dalykus, kaip vyko ta senovės žvejyba, reiškis. Tai visų pirma, mes tyrinėjame žvejų gyvenvietės, joje randame ir įrankių žvejybos pamestų, reiškis, ar reiškis sugedusių, reiškis, arba jų gamybos vietų. Taip pat prie jų kartais būna, jos dažniausiai būna prie vandens telkinių, ir tų vandens telkinių duburiuose kaupiasi tų žmonių atliekos. Tai tarp tų atliekų, reiškia, randam ir žuvų kaulų ir vėlgi tų pačių įrankių. Kitas dalykas, kad mes tyrinėjom pačias žvejybvietės, tai yra ežerų vidury ar upių duburiuose kasinėjame, reiškia, kasinėjom buvusių vandens telkinių nuosėdas arba kasinėjom po vandeniu, sakykim, Žeimenos upėj, vat prieš kelis metus narai, profesionalus narai ir archeologijos mėgėjai surado fantastiškas žvejybvietės medinės konstrukcijas, kur liko iš akmens amžiaus, sugebėjo išlikti upėje, buvo užneštos nuosėdam. Tai suradę tas liekanas, tada toliau turim nuspręsti, ką su jiems žmonės darė, reiškia, ar iš tikro tai buvo žvejybos įrankiai, galbūt ne. Ir čia padeda dvi savybės žvejybos, tai yra jos universalumas ir konservatyvumas. Ką reiškia, kad žvejyba universali? Tai reiškia, kad vidutinėse platumose, sakykim, Šiaurės Amerikoje, ar Sibiro tautelės, ar net, kaip sakėt, lietuviai 19 amžiuje, visi žvejojo panašiai. Konservatyvi, tai reiškia, kad žvejybos būdai, išrasti kažkada seniai akmens amžiuje, labai mažai keitėsi. Ir galiu pasakyti, kad akmens amžiuje išrasti žvejybos būdai, iš tiesų, gan nedaug patobulinti dabar, visi yra versliniai žvejybui. Reiškia, mėgėjiška žvejyba labai pasikeitė, aišku, su visais tais pintais valais. Mėgėjiška žuklė greičiau tobulėja nei verslinė žvejyba. Tikrai taip, nes verslinė žuklė orientuota į tą patį tikslą pagauti kuo mažesniam pastogom, pagauti kuo daugiau žuvų. O mėgėjiška žvejyba turi visai jau kitokį tikslą, reiškia, steigti malonumą žmogui. Tai štai, reiškia, tos dvi savybės žuklės padeda mums suprasti ir mes galim lyginti ir su kitais žemynais, kaip ten žvejoja, ir su kitom epochom, ir suprasti, kaip žvejojama buvo anksčiau. Na, o jeigu pradėsim nuo pradžių, tai žmogus kaip yra visaėdis gyvūnas, reiškia, ir valgo viską, tai aišku, jeigu jisai mato negiliai plaukiančią žuvį ir yra alkanas, aišku, kad jisai norės jos paragauti bent jau. Reiškia, tai taip buvo ir su pirmaisiais gyventais, kurie iš tiesų nebuvo tokie jau labai dideli žvejai, jie buvo šiaurės elnių medžiotojai, pasitraukus ledynai, maždaug prieš 13 tūkstančių metų atėjo jie į Lietuvos teritoriją, kurioje augo, reiškia, buvo tundra, miškatundrė, ir medžiojo daugiausia šiaurės elnius, bet nebejoju, kad mes tokių duomenų aišku neturim, nes
per tiek tūkstančius metų neišliko, reiškia, gerai liekanos iš šito seniausio laikotarpio. Bet nebejoju, kad tie patys kauliniai raginiai žeberklai, kuriais badydavo šiaurės elnius, besikeliančius, sakykime, per upę, būdavo naudojami ir lydekoms neršto metu badyti. Tačiau, kad rimtesnė žvejyba prasidėtų, trūko vieno dalyko, reiškia, technologijų trūko, bet ir technologijos, kad atsirastų, reikėjo miško. Ne kažkokių susikraipusių ten berželių miškatindrį augančių, bet normalaus miško, seno brandaus miško. Ir vat kai atsirado miškai, šitą epochą mes vadiname mezolitu, sakykim, nuo maždaug prieš 10 tūkstančių, prieš 11 tūkstančių metų, nuo dabarties skaičiuojant. Užaugus miškams atsirado, reiškia, galimybės pasigaminti visiškai kitokias sudėtingas žvejybos priemonės, kas iš karto ir pradėta daryti. Pirmas, vienas iš pirmųjų nuostabių išradimų, tai aišku, buvo laivas. Nes laivas suteikia daug daugiau galimybių žvejoti, negu tu jo neturi. Tai seniausias laivas, tai seniausi laivai, tai buvo skoptiniai luotai vadinami, gaminami iš vieno medžio kamieno gabalo, reiškia, išskobiant ertmę. O kokie medžiai dažniausiai būdavo naudojami? Labai įvairūs, iš tiesų. Ir iš pradžių tai patrodė, reiškia, kad kaip ir šiais laikais daugiausia turėjo būti naudojami minkštą medžiai, tokie kaip drebulės ar liepos, bet padarius platesnį tyrimą, čia neseniai to buvom užsiėmę su kolegomis, nustatėm, kad iš tiesų labai įvairūs medžiai ir ąžuolas, ir pušis. Ąžuolas tiesa jau truputį vėlesniais laikais paplito labiau, kai met geležiniai įrankiai atsirado. O senais laikais pušiniai luotai buvo, reiškia, ir įvairios medžių rūšys. Tai štai, luotui atsiradus prasideda visai kiti dalykai, reiškia, ir miškai augant, nes iš medžio, reiškia, atsiranda galimybės daryti visai kitus įrankius ir prasideda, nežinau, kaip galima pavadinti, gal žvejybos revoliucija tiesiog, nes milžiniškas arsenalas tiesiog pačių įvairiausių žvejybos įrankių buvo sukurta būtent mezolito epochoje, reiškia, prieš žemdirbystę ir gyvulininkystę. Ir jau vėliau, kai šiaurės elniai pasitraukė į šiaurę, o mūsų teritorija apaugo miškais. Tai, ir nenastabu, kad, reiškia, tie įrankiai tokie įvairūs, vėliau papasakysiu, gal atskiria apie kiekvieną trumpai labai, bet esmė tokia, kad kadangi žvejyba pasidaro pagrindinių, reiškia, baltyminio maisto šaltinių, tai žvejojo visi, žvejojo dieną ir žvejodavo naktį, luotose randama yra laužų, pasišviesdami žvejo. Ne, šitaip, ar ne, į vidų įsikraudavo. Taip, luotose paberiama smėlė, užkuriamas laužas, gali pasišviesti ir žuvį privilioti ir nusmeigti, reiškia, matyti, kur durti. Tai įvairiais metų laikais. Ir reiškia, ta žvejyba, kuomgi geresnė už medžioklę, tom, kad žvejas yra labiau garantuotas už medžiotoją, kad rytoj jisai pavalgys. Nes žuvų yra daug, biomasė vandenyje yra didesnė negu sausumoj žmogui tinkamų valgyti gyvūnų. Na ir tie žuvis, jos turi tokią savybę įgimtą, susijusią su migracijom ir nerštu, kad jos kartais kaupiasi tam tikrose vietose labai dideliais kiekiais. Taip, taip. Va šita savybė, ją ir traukia žmonės, ypač negiliai, kai kaupiasi. Na ir tada prasidėjo žvejyba. Strėlės, lankai, ietis, specialios ietis su prilaikančiomis tokiam detalėm, vadinamės jas šakės unguriams gaudyti. Taip pat žeberklai įvairių rūšių, reiškia. Tada atsiranda tinklai tam pačiam mezolite. Skylės, akis įvairiausio dydžio nuo 2 cm iki 12 ir didesnių, reiškia. Sunku pasakyti dažnai, kaip jie buvo naudojami, ar traukiami ir statami, bet panašu, kad iš kitų detalių galim spręsti, kad įvairiai ir statami, ir traukiami tinklai. O iš ko juos gamindavo pačius tos, vis tiek tinklas turėjo už kažko, va, tais laikais būt pagamintas, neturėjo dabar tokių medžiagų, kaip mes turim? Tai yra daug gamtoje auga augalų, iš kurių galima pagaminti tinklą. Tai pas mus tinklai atrodo daugiausia buvo gaminami iš liepos karnos. Ir apskritai visas inventorius, visas virvutės dažniausiai gamintos iš liepos karnos. Bet kitose šalyse ir beržo tošis tam naudojama, ir dilgelių pluoštas.
Kionapių kažkokie gal irgi, jeigu augindavo, bet čia turbūt gal prie žemdirbystės laikų. Taip, kanapės, taip, bet jos vėliau šiek tiek atsirado. Taip. Jau geležies amžius. Aš skaičiau, kad netgi ir plūdėm naudodavo pušies žievę per vidurį tokios skylutės. Vienuose šaltiniuose radau, kad rašo, kad tai tinklų tokios kaip plūdės laikydavo. Kiti rašė, kad meškeriotų jau kas su meškerėm gaudydavo irgi kažkokią tai plūdį. Ar čia irgi tokius naudodavo daiktus taip, kaip plūdės? Taip, plūdės gabina iš pušies žievių. Šventojo labai daug tokių esam radę. Čia 5000 prieš dabartį, bet lygiai taip pat kito tipo plūdė buvo iš tiesiog beržo tošės ritinėlio. Jinai lengvesnė, mažiau laikanti, bet matyt buvo tokių tinklų, kuriam nereikėjo labai, labai plūdrių plūdžių. Jūs kaip pasakėt, kad vat, kaip miškai Lietuvoje pradėjo augti, tai buvo svarbus tarsi atspirties taškas žūklį. Aš galvojau, jūs sakysit, lazdynus pradėjo mūsų protėviai laužyti ir meškerės gaminti. O kada tos meškerės atkeliavo į mūsų protėvių rankas? Tokios kaip meškerės akmens amžiuje mes nesam identifikavę. Daug primityvesni būdai buvo, ar ne? Todėl, kad labai sunku iš tiesų tą pagalį atskirti nuo kito pagalio, nes meškerė greičiausiai buvo tai tiesiog, reiškia, ta pati virvutė liepos karnos pririšta prie pagalio, reiškia, arba net visai be pagalio žvėjota, bet lazdynus paminėjot, tai jie tais laikais akmens amžiai buvo svarbesni žymiai kitam dalykui ir čia mes vat prieiname prie tokio, aš sakyčiau, tokios techniškai žiūrint tokios viršūnės žvejybos, techninės minties viršūnės, tai yra stacionarios žvejybos, tai yra medinių žvejybinių užtvarų. Tai yra jau labai sudėtingas įrenginys, kurį reikia investuoti, reikia nemažai žmonių, kad pastatyti užtvarą, užtverti, reiškia, mediniais kuolais ir dar specialiom tvarelėm visą upę, sakykime, arba dalį ežero priekrantės, pastatyti gaudyklę, pagaminti gaudyklę, rūpintis, reiškia, tą užtvarą po kiekvienos žiemos taisyti ir taip toliau. Bet ką gaudavo žmogus? Žmogus nieko nedarydamas galėdavo ateiti kiekvieną dieną, gal net kelis kartus per dieną prie tos užtvankos, pasitikrinti savo gaudyklę ir jeigu joje yra plaukusių žuvų, tiesiog jas pasiimti. Tai yra, aš sakyčiau, tokia akmens amžių žvejybos viršūnė, reiškia. Čia jau inovacija tais laikais buvo, ar ne? Nu, manau, kad šita priemonė duodavo labai daug žuvies ir kur mes dabar tyrinėjom pačias žuvingiausias tas vietas, kur sluoksniuose labai daug žuvų, tai tos visas žuvis turėjo būti šitų stacionarių žvejybos vietų. Ir manau, kad jau tokias vietas iš tiesų net ir akmens amžiai galėjo stipriai nualinti resursus žuvų pačių. Todėl, kad turime, sakykime, Latvijai žinoma tokia vieta, kur vietai žuvų kaulų sluoksnė ima formuotis jau moliuskų geldelių sluoksnė ir jos neabejotinai buvo valgomos ir galima net manyti, kad jos nėra maistingesnės ir skanesnės už žuvis ir kad tie moliuskai galbūt buvo valgomi ne dėl to, kad jie labai skanus, o dėl to, kad buvo pereikvojami žuvų resursai. Uh-huh. Na, čia tokia prielaida hipotezė, kol kas nepatikrinta, bet tikrai tos užtvaros labai didžiulius kiekius žuvies galėdavo išsemti iš tokių telkinių, reiškia, kaip nedidelė ežerai, sakykime, arba upės. Uh-huh. Taip kaip ir akmens amžiuje, taip ir dabar mes lygiai tą patį kalbam, kad verslinė žuklė irgi yra netvari, kad jinai pereikvoja mūsų žuvų išteklius. Vat ir prieš laidą šiek tiek užsiminęs buvo apie menkę, ar ne, diskutavom, kad dabar jau Baltijos jūroje kaip ir šito žuvies gaudyti negali nei meškeriotojai, nei verslininkai. Kaip pat, pavyzdžiui, su jūrų žuvimi, tais vat senais, gūdžiais laikais, kad ir akmens amžiuje ar vėlesniuose amžiuose, ką mes žinom? Ką jūs žino tiksliau archeologai apie tai, kokios ten žuvys žvejojo ir kokios galimybės jūrose jie sugauti būdavo? Jūrinė žvejyba yra atskiras klausimas, iki šiol aš jo net nepaminėjau ir neveltai, todėl kad iš tiesų akmens amžiai, kaip ir Lietuvoje, jos beveik ir nėra. Randame labai labai nedaug kaulų otų ir nerandame tokių specialių prietaisų, reiškia, kur matytumėm, kad buvo žvejojama giliuose vandenyse. Panašu, kad akmens amžiaus žmonės su luotais Lietuvoje, reiškia, jeigu žvejoja jūroje, tai labai nedaug ir tik tais, kur labai seklų, reiškia. Priekrantai kažkur, ne? Tačiau taip, to visiškai nėra kitose šalyse, sakykime.
vakarų Europoje. Tenais buvo gilavandenė žvejyba, buvo ilgos virvės, ant jų rišami kabliai ir rodo laimikiai taip pat, kur randama labai daug va, tų pačių menkių. Ir va iš tų šalių duomenų žinome, kad dabartinės menkės, jų vyraujantis ilgiai, nu, visiškai neatitinka to, kas buvo ir kad akivaizdžiai menkių resursai pereikvoti pasaulyje ir net neprimena to, kas buvo senovėje. Aš dabar nepasakysiu tiksliai ilgių ir centimetrų, čia Giedrės reikėtų klausti, kuri prieš tai kalbėjo, bet tikrai taip yra, archeologinės menkės kitose kraštuose žymiai didesnės negu dabar. Mhm. O dar, jeigu apie tą jūrinę žvejybą pratęsiant, tai galima sugrįžti vėl į žvejybą po akmens amžiaus, nes visada galvojam, čia ir praeitoje laidoje Giedrė minėjo, kad atsiradus gyvulininkystė ir žemdirbystė, žvejyba sumenko ir jos reikšmė pasidarė, reiškia, visai nedidelė žmogui. Iš esmės tai, bet galima ir paprieštarauti, nes yra tokie regionai Lietuvoje smėlingi, pavyzdžiui, Dzūkijoje, kai kurios vietos arba Žeimenos baseine, kur niekas neauga. Iš tiesų, žolės skurdi, gyvuliai net ir nesenais laikais būdavo vedami ganytis į pelkes, nes nėra ką valgyti ir niekas neauga. Ir tose vietose žmonės neabejotinai žvejojo toliau. Ir visi šitie žvejybos būdai, metodai ir įrankiai, kodėl jie išliko iki mūsų laikų, iki 20 amžiaus vidurio maždaug. Todėl, kad va tokiose vietose išliko senoji žvejyba. Ir va tokias vietas kaip tik randam dabar Žeimenoj, ir labai norėtumėm jas plačiau patyrinėti, tai yra žvejybvietės, kurios yra upėje ir jų daugelis yra datuojamos būtent jau ne akmens amžiai, o bronzos amžiumi, geležies amžiumi ir netgi viduramžiais. Ir kuom jas yra svarbios ir įdomios, kad mes dabar apie akmens amžių žvejybą žinom gerokai daugiau, negu apie reiškias vėlesnių epochų žvejybą. Taip kad aš labai daug tikiuosi, kad patirinėjo plačiau, tas Žeimenos žvejybvietės sužinosim iš tiesų daugiau apie tą, reiškia, vėlesnių epochų žvejybą. O kabliukų kažkokių surandat, vat, pavyzdžiui, geležiems amžius, kur jau geležiniai kažkokie kabliukai, ką naudodavo, kokių dydžių kabliukai būdavo dedami žuklėje? Taip, kabliukai nuo pat akmens amžius, nuo pat mezolito, kaip minėjau, visi išradimai beveik padaryti mezolitą, o toliau jie keitėsi formos ir medžiagos. Pirmieji kabliukai, reiškia, kauliniai būdavo, jie kartais sudėtiniai, kadangi sunku pagaminti tokį išriestą, tai iš dviejų dalių galima pagaminti kabliuką, iš abiejų tiesių, reiškia, tokios formos taip. L raidės beveik. Tai, o vėliau, taip, geležies amžiui kabliukai pasidarė ir bronzinių yra kabliukų, bronzos amžiui, geležies amžiui metaliniai kabliukai, didžiai labai įvairūs. Mhm. O akmens amžiai netgi būdavo tokie kabliukai kaip tiesiog tiesus stripelis kaulinis, ant kurio galima užmauti kažkokį jauką, reiškia, ir net nereikia, kad jis būtų lenktas, jisai užstriks žuvies gerklė ir gali pavykti ją ištraukti krantą. Mhm. Taip, ir valai, kas būdavo naudoma vietoje valo dažniausiai žuklyje, jeigu tai yra kažkokia rankinė meškerė. Tai jau minėjau, liepos karnos virvelės daugiausiai iš pat pradžių, bet ir ne tik iš pat pradžių, reiškia, labai ilgai jos naudotas iš esmės iki istorinių laikų, bet ir kitas medžiagos. Mhm. Čia turbūt ir žuvys taip nesibaidydavo tų masalų kažkokių dirbtinių, atrodytų dabar ir tom žuvim, ir tu ir pili, ir tą jauką kažkokį su kvapais, tai marcipanai, tai braškės, kad taip pritraukt. Turbūt tais laikais ta koncentracija žuvų, kaip minėjot, buvo tikrai labai didelė ir net ir ta labai primityvė meškerė apspagaut nebūdavo taip sudėtinga. Tai žinoma, tai ir dabar tas žuvis iš tiesų nėra tokios bailios ir jos yra smalsios. Tačiau čia jau tik tai pardavėjų reikalas visai išaiškint žmonėm, kad jos bijo, reiškia, ten vieno ar kito valo, bet iš tikrųjų galima ir su virvele aiškiai kurią aiškiai galima pamatyti vandenį, galima gaudyti ir žvejoti sėkmingai, jeigu žuvis yra alkana, jinai kips. Taip, taip. Turim padaryti labai trumpą pertraukėlę, niekur nepabėkit, likit su Žinių radiju. Žuvys kalba.
Sveiki sugrįžę, su jumis laida Žuvys kalba, prie mikrofono Monika Kazlauskaitė. Toliau nagrinėjame po kaulelį mūsų žuklės istoriją kartu su Lietuvos istorijos instituto archeologu Gyčiu Piličiausku. Gyti, papasakokit, kaip apskritai vat, mūsų meškeriotojai dabar, jeigu atveria jie savo dėžutes, tai ten ir vobleriai, ir blizgutės, ir įvairiausi masalai. Kaip mūsų protėviai naudodavo tokius daiktus, ar atrandat kažką kasinėjimuose? Kaip jau ir minėjau, mūsų protėvių tas inventorius labiau panašesnis į mūsų verslinių žvejų inventorių, negu į mėgėjų. Taip kad blizgių, tokių kaip blizgių archeologinėse objektuose neturime, bet turime panašius dalykus. Tai yra, sakykime, kaulinės plokštelės, žuvies formos, kuriomis greičiausiai būdavo jų masinama žuvis, kad priplauktų, reiškia, bent jau susidomėtų, ir tuo metu jas būtų galima nudurti su žeberklu arba jėtimi. Tai apie tokią žvejybą žinome iš etnografinių domenų, reiškia, ir Sibirė, ir Šiaurės Amerikos indėnai taip žvejojo žiemą. Bet aišku, to žvejojant su tokiu jauku nėra tikslo, kad žuvis jį prarytų. Tikslas yra, kad priplauktų arčiau tavęs, kad tai pastebėtum ją ir galėtum nusmeigti. Taip ir pirmoji pokalbio dalyje pasakot apie luotus, kuriuos pradėjo gaminti tokiai kaip ir transporto priemonė, vandens susisiekimo priemonė. O ką dar mūsų kraštiečiai senovėje gamindavo? Kažkokius plaustus galbūt darydavosi plaukti upeliais ar upėmis užtvankų. Tais laikais tokių kaip dabar yra nebuvo. Tai atrodo, tas upėmis praėjimas visai neblogas turėjo būti. Tai vat dėl užtvankų tai paprieštaraučiau. Turimi duomenys iš Žeimenos rodo, kad kaip tik užtvankos ir buvo. Ir jos greičiausiai buvo labai efektyvios, nes užtverdavo visą arba didžiąją dalį vidutinio dydžio upės. Ir užtvankos irgi greičiausiai, bent jau iš Šventosios turim pavyzdį, ten yra vaga nedidelio upelio, kuris tekėjo bronzos amžyje. Joje yra labai daug medinių kolų liekanų ir kitų medinių konstrukcijų. Ir kai kurie rastai ten yra perskelti per pusę. Ir panašu, kad ta užtvanka, kuri buvo skirta, na, iš tiesų, jinai ne užtvanka, atsiprašau, užtvara teisingiau būtų pasakyti. Nes vanduo praėjo prateka gan laisvai ir jį vandens nepakelia. Tačiau tokia užtvara jau trukdys praplaukti laivui ir jos viršuje greičiausiai tie perskelti rastai buvo sudėti. Ir jie būdavo galima persikelti iš vieno kranto į kitą ir tuo labiau buvo galima nueiti prie gaudyklės, patikrinti, ar joje yra žuvų ar ne. Iš dar vėlesnių laikų žinome, kad prie tokių stacionarių užtvarų būdavo rengiami net nameliai, reiškia ties gaudyklę, kad būtų galima ateiti ir aptarnauti gaudyklę, ją ištuštinti. Tai taip, kad tai tie užtvarai realiai būdavo naudojami daugiau tam, kad žuvį lengviau pasigaut, ar ne, ar dar kažkokia kita funkcija jos turėjo? Tai visų pirma, aišku, tai yra žuvies gaudimo priemonė užtvara, nes jinai nukreipia žuvį į vieną vietą, kuri suformuojama iš tvorelių, mobilių tvorelių gaudyklę arba pastatomas būčius ir surenkama. Bet tuo pačiu, kaip minėjau, ją galima buvo naudoti ir persikeliant iš vieno kranto į kitą krantą. Ir tie patys luotai išmokom, naudojo mūsų senoliai. O kada vat valtys atsirado, galbūt teko domėtis, nes jeigu neklystų ar ne 19 amžiuje, tik tais tokios valtys Lietuvoje, kur jau irklinės paprastos lentinės valtys atsirado. Taip, aš labiausiai domiuosi akmens amžiumi, o valtys atsirado gerokai vėliau, bet jūs teisi, tai yra vėlyvas išradimas ir netgi atsiradus valtims Lietuvoje, luotai toliau buvo gaminami ir naudojami, reiškia žvejų, tai valtis tai čia jau buvo tam tikras ir toksai turto ženklas ir prestižo ženklas, nes mažiau turtingi žvejai jų neturėjo ir žvejojodavo su luotais. Bet taip, tai yra labai vėlyvas išradimas, bent jau mūsų krašte.
Ir apskritai, vat, kartais ir jūsų, ir Giedrės klausaus, ir kartais galvoju, vat, atrodo, net ir akmens amžiuje mes susidurdavom su žuvies pergaudimo problema, ar ne? Ir tos problemos mes ir tobulėjam, ir žmonės šviečiasi, ir daugiau supranta, kaip veikia ekosistemos, ir vis tiek atrodo, lipam ant to paties grėblio, vis, na, pergaudom ir pergaudom tą žuvis. Na, reikia suprasti, kad akmens amžiaus pergaudimas, jeigu ir galima apie tokį šnekėti, jisai būdavo labai lokalus, reiškia, kadangi žmonių gyveno labai labai mažai. Tai tam tikroj vietai, vienoje upės atkarpoje, taip, žmogaus poveikis upėje ir žuvims galėjo jaustis. Tačiau vertinant didesnę teritoriją, tai jisai buvo niekingai mažas ir po kiek laiko persikėlus žmonėms gyventi kitą upės atkarpą, reiškia, ar prie kito ežero, žuvis labai greit atsistatydavo, nes vėlgi atsiminkim, kad akmens amžiai, net ir šitie žvėjai, jie nebuvo sėslos. Aišku, žuvis leido jiems gyventi sėsliau, nebe taip kaip medžiotojams, kurie greit pereikvodavo medžiojimus gyvūnus ir turėdavo keltis į kitą vietą. Jie galėdavo ilgiau gyventi, bet irgi keisdavo gyvenamasias vietas. Todėl tas jų akmens amžiai žmonių poveikis žuvims ir apskritai visai gamtai nepalyginamas yra su šių laikų žmogaus. Taip, ir tokį irgi įdomų straipsnį skaičiau, kur buvo rašyta irgi archeologo pastebėjimai, kur buvo atrasti žmonių kaulai ir buvo rašyta čia apie viduramžių jau laikus ėjo kalba, kad žmonės kentėjo nuo anemijos. Buvo prasta mityba, turbūt galbūt daugiau ne apie didikus, o apie prastuomenę kalbainą, kad buvo rašyta, kad ir daug vaikų mirdavo, ir moterų anemija viena iš tų ligų buvo nustatyta, bet buvo rašyta, kad tie žmonės skurdžiai maitinosi ir iš jų mitybos raciono nemažą dalį sudarė žuvys. Ir kaip yra spėjama, daroma prielaida, kad jie maitinosi arba termiškai neapdorota žuvimi, arba iš vis žalia žuvimi ir užsikrėsdavo kaspinuočiai, žuviniais kažkokie kaspinuočiai. Gal irgi teko kažką domėtis, kiek vat, na, pavojinga būdavo maitinti senovėje žuvimis ir vat, kažkokių ligų ligų priežastimi tai tapdavo. Tai Lietuvoje tokių tyrimų iš vat, akmens amžiaus mano tos epochos, kur labiausiai įdomiuosi, neteko girdėti, bet mes vėlgi, jeigu bandom suprasti tas bendruomenės, kurios gyveno prieš daug tūkstančių metų, vėl galim pasižiūrėti į etnografines, į kitas tautas, reiškia, ar į Afrikos tautas, kurios dar gyvena tą tradicinį gyvenimą, reiškia, tai taip, tie pilvukai būna išsipūtę vaikų ir be abejo, kad tie parazitai visada lydėjo mus, nes gyvendami prie upės mes ir mes davom visas atlikas į upę, ir iš jos gerdavom, reiškia, ir tikrai ne visada valgydavom žuvį išvirtą ar iškeptą, kad tie kiaušinėliai visi būtų iškepti, bet sunyktų. Bet sakau, tokių vat specialių tyrimų iš Lietuvos neturime, nors tai labai įdomi tema, aišku. O gyti, pavyzdžiui, Lietuvos, vat mūsų to akmens amžiaus žuklė, iš esmės, turi kažkokių skirtumų nuo kitų šalių, genčių, vat, pavyzdžiui, kitoje Europos dalyje, pietinėje dalyje, šiauriau dar labiau, ar iš esmės tai yra kažkoks vat vienas metodas ir daugiau mažiau jisai taikomas buvo visur? Ne, metodo vieno nėra, yra labai daug tų metodų, jie taikomi daugmaž visur tose pačiose platumose, kur panaši gamta. Reiškia, gamta ir resursai apribojo žmogaus fantaziją, reiškia, ir jis negalėjo sugalvoti to, ko negali, jis galėjo sugalvoti, bet jis negalėjo įgyvendinti visko. Bet skirtumų yra. Ir vienas iš įdomesnių, iš tų senų laikų, tai yra, vat vėlgi grįžtant prie stacionarių žvejybos įrengimų tų užtvarų, tai mūsų krašte, rytų Baltijos krašte, pagrindinis tų užtvarų elementas buvo pušies skala. Tai yra toksai labai ilgas 2 metrų ir labai siauras ir plonas, kokių centimetrų, 2 centimetrų pagaliukas. Tai pušies rasto gabalas suskaldomas į daugybę tų pagaliukų ir ta vat skala ilga tapdavo pagrindiniu elementu. Jas surišus
su liepos karnos virvelės būdavo pagaminamos ilgos tvoros, susukam, jos galima susukti rulonus, užsidėti ant luotą, vežti kur nori, iš jų formuoti įvairiausių formų užtvaras, gaudyklės ir taip toliau. Tai vat mes naudojam skalas. Ir taip pat ir finougrų protėviai, reiškia, estų, suomių ir taip toliau. O vakaruose tam metu buvo visai kitaip. Lygiai taip pat buvo statomas tos užtvaros, reiškia, taip pat žuvis gaudama iš esmės, bet pagrindinis statybos elementas buvo kitas jau. Tai yra arba karklo, arba lazdyno vitelė. Ir ne tik vitelė, bet ir stambesnė, reiškia, pagaliai, reiškia. Iš jų būdavo gaminami tokie skydai jau stacionarus, ir jie gabenami iš žvejybvietės ir iš jų statomos tos užtvaros. Ir tada tie skydai dar perpinami plonesnėm vitelėm. Tai va, toksai va, yra įdomus vienas labai didelis skirtumas tarp vakarų Baltijos, ten, sakykim, Danijos, Vokietijos. O kas ten pažangiau čia skaitose, kuris būdas? Aš sakyčiau, vienodai abu turėjo veikti, bet vėl čia priklauso gal nuo gamtinės aplinkos. Pas mus, kadangi tose vietose, kur tyrinėjom, nemažai pušų augo, ir vakarų Europoje klimatas buvo šiek tiek kitoks, reiškia, ir dirvožemiai, ir ten buvo daugiau gal tų lazdynų ir karklų. Ir todėl bet mes pasirinkdavom skirtingas tas medžiagas mūsų protėviai. Ir jūs dar laidos pradžioje siminėt apie Žeimeną, kad ten yra dar daugybė tarsi tyrinėjimam tinkamų vietų, ar ne? Bet tos vietos teisingai supratau, kad po vandeniu jos dabar yra, ar ne? Taip, jos yra po vandeniu ir tik visai neseniai jas srovė atidengusi. Gali būt po metų, po kitų srovė ir smėlis vėl jas uždengs arba nuplaus. Dėl to mums atrodo archeologam, kad reikia skubėti ir mes planuojam, vat, rengiam projektą ir tikimės gauti lėšų ir kuo greičiau pradėti tos tyrimus, nes o kuriai čia vietoj tiksliau apie Žeimenoj? Čia jau ties Papradė kažkur? Yra, dvi vietas mes jau plačiau tyrinėjom. Kartu reiškia su tais atradėjais, narais ir archeologais mėgėjais. Tai Kaltanienose, pačio Žeimenos, pačiam Aukštupy, kur išteka į Žeimenę ežerą ir Garnio kaime. Bet tų vietų yra žymiai daugiau. Kol kas skaičiuojam apie 10. Ir kitų chronologija yra neaiški, o Garny ir Kaltanienose tas užtvaras yra labai senas. Kai kurios nuo akmens amžiaus, kai kurios bronzos amžiaus, kai kurios geležies amžiaus. Jų yra daug, jos įvairių konstrukcijų. Ir iš apvalių medija, ir iš apvalių rastų, ir iš skeltų rastų pagamintos pačios įvairiausios. Ir tai yra, nu, iš vis pasaulio mastų unikalus atvejais, nes niekur kitur jos neišlieka. Aš suradau tik vieną vietą Rusijai, kur iš akmens amžiaus išliko upėje, dabartinėje upėje tokios užtvaros. Jos išlieka upėse, kurios pakeičia vagas, senose vagose taip išlieka. Bet toj pačioj upėj, kuri teka toj pačioj vietoj daugybė tūkstančių metų, tai yra labai retas atvejis, kad tokia žvejybinė užtvara išliktų. Dėl to, vat, Žeimena yra unikali šiuo atveju. O kaip tas kasinėjimas, ar atrodo, kai upė teka, atrodytų, kaip tai iš vis įmanoma padaryti? Iš tiesų tai yra sunku kasinėti, nes jeigu to nepadarai per vieną dieną, kitą dieną gali rasti užplautą smėlį. Ir, na, yra sudėtingi šitie tyrimai. Upės tiekmės nesustabdysi, juk, kad pakasinėt kažkur. Taip, turi naras laikytis, reiškia, ir, na, naudojamas siurblys, reiškia, kuris siurbia ir vandenį, ir kai kurios smulkius radinius susirbia, bet vis tiek didžiąją dalį radinių surenka naras rankomis. Bet kitas darbas pagrindinis dar yra, nu, ne tik kasinėjimai yra tyrimo būdas. Tai vien jau padarimas žemėlapio tų kuolų daug ką sako, nes pamatai, kokia tos užtvaros forma. Mėginių paėmimas, kitaip sakant, net nekasinėdami, mes galim daug sužinoti apie tą užtvarą ir apie jos amžių, ir apie naudojimo būdus, reiškia. Nu, tik aišku, jau norint rasti žuvų kaulų, reikia kasinėti. Ir taip, tai ne visada randa. Taip. Gaila, kad mūsų laikas jau visiškai baigėsi. Noriu palinkėti, kad pavyktų sėkmingai įgyvendinti projektą, nes, na, toks įdomus raštelis iš mūsų praeities akmens amžiaus, tiesa, tas užtvaras Žeimenos upėje. Tai tikrai lauksim rezultatų jūsų. Kitais metais galbūt sugrįšit į studiją, papasakot, ką jūs ten atradot ir sužinojot apie mūsų protėvius ir apie jų žvejybą. Tikiuosi, kad ir jums, mėly klausytojai, buvo įdomu. Noriu priminti, kad kalbėjomės apie
apie žūklę, apie mūsų protėvių, apie akmens amžiaus žūklę ir šiek tiek vėlesnius laikus, kartu su Lietuvos istorijos instituto archeologu Gyčiu Piličiausku. Prie mikrofono dirbau aš, Monika Kazlauskaitė, o laida Žuvys kalba sugrįš jau kitą trečiadienį tuo pačiu laiku. Dėkui, kad buvo drauge ir iki kitų mūsų susitikimų. Iki malonaus. Žuvys kalba.